Sveiki, kūčių diena ir vyksta labai stiprus pasiruošimai. Ryte gavom lauktuvių iš Rusijos, pakavom didžiulį siuntinį, kuris keliavo labai ilgai ir buvo pasimetęs, tai pagaliau atvažiavo ir vaikai gavo fainų dalykėlių. Tai mes šiandien darbuojame su Čerliuku, vyras išvažiavo ieškoti citrinų ir krapų. Tai vakar apvažinėjo 4 parduotuvės, nerado, tai šiandien važiuoja į kitą miestą ieškoti. Jis šiandien ruoš kūčių vakarienę karštą, tai jam reikia tartar, man atrodo, taip vadinasi tas padažas, kur būna su žuvim. Tai aš darau dabar 1, 2, 3 patiekalus vienu metu ir galvau daryti 4, bet neturiu puodo tokio didelio. Tai darau beilio tortą, darau varškės tinginį ir darau, ką aš dar, kūčiukus. Tai kūčiukai dabar jau kyla tešla. Visų receptų, kuriuos naudoju, linkus paliksiu aprašyme. Beilio čiskeikas yra pirmas mano bandymas. Kūčiukai jau, nežinau, 3-4 metai pagal saulėtą virtuvę receptą. Man patinka minkšti, tai kam patinka minkšti, jie yra tobuli būtent iš to recepto, nes gaunasi tokios skanės mažas pagalvėlės, na, labai gardu. Ir ką aš dar darau? Ai, tinginį. Tai tinginys yra iš puslapio ant medinės lentelės, varškės tinginys. Irgi labai rekomenduoju, labai labai skanu. Kūčių vakarą valgysime tinginį, rytoj į svečius nešiusi beilio piragą, o Čerliuko gimtadienį dar noriu padaryti ryžių trapučių su zefiriukai, suklijuotus ryžių trapučius, tai nusipirkau vakar kukurūzų vaikiškų, tai dar tuo sumaišysiu, bet reikia didžiulio puodo. Tai kai kažkurį iš patiekalų pavyksiu, turėsiu didelį puodą. Ir nepatikėsite, mane vėl apleido blenderis. Rankinis blenderis. Praeitais metais sudegė, tai šiais metais irgi pradėjau plakti ir va irgi sudegė. Jei neklystu, per kalėdą sudegė blenderis. Nusipirkau kitą ir tas sudegė per Magnus gimtadienį, kai dariau tortą. Ir dabar va vėl kalėdų proga vėl sudegė blenderis. Tai net nebežinau, kokį čia pirkti. Tai jeigu turite gerą rankinį blenderį, tą tokį pagaliuką, tai rekomenduokite apačioje. Nes nežinau, dabar jau vat ketvirtas blenderis. Kas čia yra ir aš tikrai nenaudoju. Aš net valgyt netaisu, aš nieko nekepu. Tai aš nesuprantu, kai kodėl jie sudega. Gal sudega nuo nenaudojimo, gal ten pridulka viduje ir po to užsidega. Aš nežinau, aš taip retai naudoju ir taip pabydna, kai reikia, jisai mane apleidžia. Mama turi labai gerą, tai vyras parveš man jį ir pasiskolinsiu šiandien. Jeigu tą sudeginsiu, tai bus iš viso. Tai galbūt po švenčių nusipirksiu blenderį ir galbūt parodysiu greitai, ką aš ten taisu ir darau jums. Prie radiatoriaus, vat, jau kyla mano kūčiukai, tai dariau 2 porciją, nes duosiu mamai, sakė, ji norėjo daryti, bet sakau, padarysiu daugiau, nedarykit. Tai va, čia prie radiatoriaus jie man kyla, uždengiau rankšluostuku. Čia pasiruošiu skardas, tai čia bus didysis tortas rytojų, šiandienos desertas bus čia. Ir šiandienos desertas yra štai čia jau ta tešla su varške, bet sudegė kybė, miksuojant, sudegė man blenderis. Tai aš noriu, kad varškės tų gabaliukų nebūtų. Tada čia yra sausainių jau surašyti, tai reikia viską sumesti, sumaišyti ir dėti į formą ir tada papuošti. Tai tas jau padarytas. O kitas, net nepradėtas, jo pagrindas bus sviestas ir orijo sausainiai, tada ant viršaus bus juoda, tada bus viduje juoda šokolado, bus balta šokolado, cukraus ir tada šis nuostabus dalykas. Tai va, labai paprastas, komentarai neblogi, kas bandė, tad bandysiu ir aš. Mano vyras keistuolis šiandien kepa bulves orkaitėj. Ir galbūt kepti bulves nėra keista orkaitėj, bet jis daro silkę pataluose šiandien ir kepa bulves orkaitėj. Aš sakiu, niekas tik nedaro, bet jis sakė, daro ir dar jis nori dėti obolius. Tai tikrai yra labai svarbu, nes aš juos nelabai mėgstu. Tai kol laukiu vyro, nelabai turiu ką veikti, nes viskas kaip ir suruošta, tai šoku į dušą, išsimaudau, išsiplaunu galvą ir po truputį pradėsiu ruoštis dienai. Šiandien vaikai išmiegojo savo rekordinį laiką, iki 9 ryto, da to nėra buvę. Aš dar su pižama, nes toksai pižamų rytas, o šiandieną penktadienis, reikėti pasižiūrėti, ar gal paštininkas ką nors atneši. Tai vakar padavėm jam dovaną, tai šiais metais turėdavom seniuką, kuriam aš dovanodavau arbatų rinkinius, sausainius, visokius tokius dalykus, kelis metus išlės. O dabar turime jauną. Šokoladą ir gavo vyno, nes galvoju, turbūt arbatos gal ir negeri. Tai vakar vakarės, jeigu kad turėsime tokį pasimatymo vakarą su vyru, nes paskutiniam savaitėm net nesusitinkame, nes jiems čia sesijos buvo ir dirbo labai daug. Ir vakar, sakom, pasidarom kokį filmo vakar ir kaip tik gavom tą sūrio lentą ir susipjausim tą sūrį ir jie buvo, žinokite, tokie smirdantis. Bet čia man geras dalykas, čia aš nesiskundžiu. Ir kartais būna tie pelėsiniai sūriai, nu tokie nestiprus, be kvapį, nu bet tie net iš pakuotės neišimti jų smirdėjo nuo kilometro, buvo tokie geri ir buvo ten vienas toksai net šlapės ir pelėsinis, nu, žiauriai geras. Bandžiau patį skaniausią dalyką pasaulyje, tai buvo figų džemas, tai buvo figų toks marmeladas džemas su makadamijos riešutais ir jis buvo tobulas.
Krakeris, sūris ir džemas buvo skaniausias dalykas, ką aš senai esu valgiusi. Tai žiūrėjome filmą Joker ir Amazon Prime dabar jį išleido ir aš nesu mėgėja nei tų Marvel filmų, nei tų apskritai va tų visų filmų, bet vyras sakys, nebus ten, aišku, šaudo, gaudo ir ten kokia fantazija ir bus istorija apie jį ir iš tikrųjų labai patiko. Labai toksai įdomus, jautrus ir, na, daug tokių paliečia temų, kaip žmonės lengvai gali sugadinti gerus žmonės ir padaryti juos blogais, vien dėl to, kaip elgėsi su jais. Toksai, na, pamokantis ir pati istorija žiūri gera, labai labai patiko ir nesitikėjau, kad tai patiks, nes dar žadėjau pyktis, kad žiūrim kokią ten romantinę komediją ar dar kažką. Tikrai galiu rekomenduoti, labai labai geras filmas ir labai patiko. Kas tiek iš manęs, susitiksime vėliau. Dasi nem nem jam. Į mūk. Statyk, statyk. Magnus, šok, šok. Sveiki, susitinkame po šventiniam bardakį ir beprotnamyje, nes girdite, kas dedasi, vaikai duodasi, žaidžia lenktynių.
Ir aš taisau burokėlių sriubą, barkščius verdu. Ir nežinau, koks skirtumas tarp barkščių ir burokėlių sriubos. Maniškis sako, kad į barkščius dedasi kopūstas, o į burokėlių sriubą ne. Tai va tas skirtumas, bet šiaip aš nelabai žinau. Tai jeigu žinote, koks skirtumas tarp barkščių ir burokėlių sriubos, parašykite apačioje, bus įdomu. Tai iš tikrųjų verdu sriubą, nes pasilgau sriubos. Pintas tas toks sunkus maistas, visokie skanumynai, saldumynai, dar kažko ir labai pasilgau sriubos. Mūsų šeimoje būtent ši yra pati mėgstamiausia, tai pasiknisau kamerai, aš ten turiu prisišaldžiusi kalnų sultinių, tai radu tokį su vištiena. Labai greita ir skanu ir mano vaikai labai mėgsta ir nežinau, pati pasilgau kažkaip sriubos. Žaislų žaislai po kalėdų ir iš tikrųjų aš tik daviau dalį jam žaislų, jie dar neišpakavo pusę dovanų, išpakavo kai gavo, bet kai grįžom aš visas padėjau vieną vietą ir duodu po truputį, nes išverčia visas detalės ir mes gavome labai daug edukacinių tokių dalykų, tai tenais kaip pūzlių, kaip dar kažko, tai duodu po vieną, pažaidžia padedu, nes vakar atidarė gal 5 vienu metu, tai kol tas detalės surinkom ir jau iš karto pradėjo trūkti, tai dabar duodu po truputį, galbūt per šį filmuką, kol tvarkysios visas tas dovanas, išsidėlios ir taip toliau, bandysiu parodyti vis, ką gavom, nes šiais metais turbūt gavome geriausias dovanas, kokias esam gavę ir apskritai vaikų dovanom, aš esu apakusi ir mums dovanas labai dosnis ir labai fainos. Dovana, apie kurią tai galiu papasakoti ir neparodysiu, tai mama ir patėvis nupirko mum kelionę man su vyru nakčiai viešbutyje ir bilietus į Gulbių ežerą baletą. Tai labai faina dovana, tai labai labai laukiu ir džiaugiuosi. Čarlis gaus kiškučio mikučio prenumeratą, o visa kita jau yra daiktai, drabužiai, žaislai. Ir mūsų šventės prasidėjo nuo kūčių, tai kūčios buvo mūsų namuose, kalėdos ėjome pas mamą, buvome visą dieną ir suvažiavo visa giminė. Ir labai smagiai praleidome dieną. Maistas buvo nerealus ir mano patėvis viską taisė ir mano vyras padėjo jam, tai kaip visada kalėdų stalas buvo vau, ir tie kumpiai, ir kalakutas per visą stalą, na, buvo tikrai nerealiai, atrodė vos ne kitas amerikietiškas kalėdus, kai rodė per filmus, na, ypatingai skanu ir gražu. Praleidome ten visą dieną ir kitą dieną, antrą kalėdų dieną, buvo Čerliuko gimtadienis, ir tai dar vat matosi čia tie liukučiai balionų ir daiktų, ir po truputį aš tos balionus pradursiu, nes jie varo man iš proto nuo ryto, jie vis juos sprogdina. Na, aš balionų labai bijau. Tie pietų mėgutė, aš jūs susprogdinsiu, paliksiu tuos tik tais tokius gražesnius. Bet tie paprasti, aš jų nebegaliu man. Akis trūkčia, žiūrint, kaip jie ten spaudo juos ir nešioja ir stojasi, gulasi ant jų. Nu, nebegaliu, varu iš proto balionai. Tai balionai bus susprogdinti ir paslėpti. Vakar užėjo man tokia nuotaika, kai grinčas. Noriu nusipuošti eglutę, paslėpti kalėdas. Tad einu dėti burokėlius į sriubą, nes turėjo jų bulves išvirti, tad susitiksime greitai. Greitai parodysiu, ką vaikai gavo. Yra magnetukų rinkinukas ir sudėjau į mūsų nuo Lego dėžę. Ir Lego truputėlį paslėpsiu, kad truputėlį pakeisti žaisliukus. Dabar jie užsiema su šiuo dalyku. Kai atsibos, ištrauksiu Lego ir va, tai pakeitaliosiu. Moniškai daug dalių ir labai labai kokybiški ir faini. Tai vat, gali pastatyti ratą, kuris sukasi, mašinas. Ir mes vakar statėme labai smagu, man turbūt dar smagiau negu vaikam, robotai. Ir va čia viską gali pats pastatyti tokius vat kietus dalykus. Tai atrodo žiauriai, fainiai, na, labai labai patiko. Tada, Čerliukas gavo dovanų štai tokią magnetinį rinkinį, tai čia pasikeičia pusė ir gali vat piešti. Ir jau buvo atidaręs, jau vakar žaidė, tai kažką panašaus yra turėjęs, tai labai patiko. Tai vat toks rinkinys. Dvi tokios labai labai fainos knygos ir jos yra labiau kaip pūzlės ir ši yra vat su ferma. Ir va įsideda į tas formeles visi va šie gyvūnai ir jie yra magnetiniai, tai taip fainiai susistato ir čia vos ne tokios kur dėlionės būna. Tai viena vat fermos temos, o tai yra labiau su maistu, su visokiais dalykais. Kar Magnus jau statė, tai va, jau radau kambaryje vieną pamestą. Ir dabar žiūriu, pieno trūksta, ai va, pienas. Tai va. Tai va, radau vieną jau pamestas buvo, tai gražinsiu į vietą. Tai va, tokie va, čia va, jie taip gražiai išsiema ir yra dvi pusiai, kas yra fain ir va, čia yra aprašyta, ką kiaušiniai daro ir taip toliau, kas yra kiaušiniai. Ir
Tai va tokias labai labai fainas knygos, labai kokybiškos, sunkios, gero kartono ir labai fainai va taip užsiklyjuoja. Tai šios, aš manau, būtų idealios vežtis kelionės ir restoranus, kai vaikam reikia palaukti, viskas vienoje vietoje, daug užsiėmimo, bet labai tvarkingai užsidaro. Kitas dalykas yra žiauriai fainas, tai nesigaus gražiai parodyti, nes tingiu dėlioti, tai yra mokintis vaikui laikrodį, žinoma, jie mažiukai, bet labai labai fainas, medinis, kokybiškas, turi stovą, kad galėtum pastatyti. Ir visi va šie numeriukai, skaičiai susistato kaip į puzlę. Labai gražus dalykas ir čia tas Mr. Tumble yra, kur Čerliui labai patinka. Tada vyras gavo štai tokį va rinkinį susistatyti lėktuvą. Ir va čia labai daug dalių ir greičiausiai aš jį susistatysiu, nes man tokie labai patinka dalykai. Va, 264 dalys ir gausi didelis lėktuvas, kurį turbūt pakabinsim vaikų kambarį. Tai žiauriai fainas rinkinys. Tada gavau labai gražų kalendorių, kuris jau pakabintas. Gali surašyti, pavyzdžiui, žmonių, kiek gyvena vardus ir tada rašai, ką jie turi tą dieną. Tai labai labai patogu. Gavom dovanų ir iš Lietuvos, tai aš gavau būtent šią knygutę. Ir aš jūs labai norėjau, tai yra planuoklis 2022 metą. Ir esu turėjusi prieš tai labai patiko, tai vat ir padovanoja man ją, ir jos yra nuostabios kokybės ir labai labai gražios, tai jos yra vat taip vadinasi. Vyras gavo itališką kavinuką, labai faina, o aš sakiau, kad užsiprašiau IKEA's puodus, kuriuos aš jau naudoju visą mėnesį, tai buvo mano kalėdinė dovana. Tada vaikučiai gavo po vienodą tokį mėgstuką, jie nuostabaus grožio. Čia Čerliukas gavo iš MNS štai tokį treningiuko komplektą. Gavo ir štai tokį su dinozauris labai gražu. Ir jie yra labai faini, tokia su pukeliu viduje paminkštinti. Gavo labai gražius džinsiukus. Dar vienas vat mėgstukas, čia Magnus, man atrodo, mėgstukas. Tada mano mama nupirko pižamo. Čia šios, man atrodo, gero dydžio. Ne, čia tos, kur gražinsiu, nes jos per mažos. Tai yra iš Next firmos labai gražis pižamos. Tai vat viena vat tokia su grafiti, kita vat tokia. Bet pusantrų metų, dviejų metų dydis. Tai norėčiau vaikam, norėčiau Magnus didesnių, nes jisai yra didelis. Ir vos vos tai tiks. Tai vat dar viena pižama, štai tokia, ir vat čia prie jų yra kelnytas. O čia jau yra 3-4 metų pižamos, tai tas pasiliksim, labai gražios kelnės. Ir atrodo štai taip. Tai labai labai ryškios, labai gražios ir man labai patinka su dinozaurais. Tai trys pižamos nuostabios, bet vat gaila šias gražinsim, nes dydžiai. Šioms reikės pakeisti dydžiai, bet iš tikrųjų man šios jaučiasi daug malonesnės medžiagos, nes vat tie apklijuoti jie tokie truputėlį aštru. Turbūt paimsiu daugiau vat iš tos kolekcijos tų minkštų tokių, o ne anos, nes šios jaučiasi daug minkštesnės ir švelnesnės. Muiliukas čia buvo prie, iš Lietuvos lauktuvių. Šį dalyką gavom iš Lietuvos lauktuvių, labai patiko. Ir jūs jie pražaidė, tai čia yra daug raidžių magnetukų. Tai yra magnetukai raidelė. Tu gali rašyti, gali klijuoti, gali žodžius rašyti raidės. Ir Čelis labai pasinešęs ant abicelės yra dabar. Dalykas jam labai patinka ir pasiteisina. Tada čia yra spalvų burtai tokia knygelė, kurią pieši su vandeniu. Tai reikia tų vandens flamasterių. Tai labai faina, vat, išsinešimui, išvykoms turėti su savim, esame prieš tai turėję, vat, čia lietuvišką, su sodyba, ir tada čia yra pūzlės, tai susidėlioja gyvūniukai, ir irgi labai fainas toksai, vat, rinkinys žaidimas vaikam. Čia dovana vyrui nuo manęs, kai sakiu, kad pirkau skutimosi plaukų mašinėlę, tai vat ji tokia, atrodo labai gražiai ir dar nebuvome išpakavę, tai man labai niešti pasižiūrėti, kaip ten viduje atrodo, tai turbūt aš išpakuosiu, kol jo nėra, apžiūrėsiu ir padėsiu viską atgal, nes na labai labai smalsu. Pasijungusi kamerą, net išsigandau, atrodo, kad plika, bet ne plika esu. Tik labai išsiplikinus, nes man karšta. Sakiau labai daug dovanų, labai fainų dovanų, labai dosnių dovanų. Šiemet gavome jų labai daug ir tikrai kažką pamiršau žaislų, nes prie vat, šio komplekto buvo ir eilė raštukų lietuviška knyga. Ir Čerlis buvo pakvaišęs dėl jos, tenais, pavyzdžiui, paspaudė A raid ir tau pasako eilė raštuką. Toks knyga su daug eilė raštukų, tai vežėmės tenais ir pamiršom parsivežti, tai turi būti pas mamą kažkur.
Po to gavo vaikai ir pinigais dovanų, ir dar pižamų, su kuriam vakar ėjo mėgoti, pasipuošė nuo tėtos. Ir mašinai dar kokie du maišai turėtų būti žaislų ir dovanų. Vyras pižamų gavo ir aš net neperžiūrėjau, ką jisai ten gavo, negavo, nes jisai pats išsipakavo, tai dar turėtų būti viską. Tu dovanų vos net dvigubai, nes Čarlio gimtadienis, nes na, dar jis gauna dovanų ir gimtadienio progai. Ir daugelis, ir visi šiais metais dovanojo atskiras dovanas, tai kalėdom vienas ir gimtadienį kitas. Per kūčias gavom ir iš Lietuvos, ir iš Rusijos dovanų. Visas tas dovanas iškabinti vaikų drabužius, bandysiu pamatuoti greitai, jeigu leisis man jie atsibūdė, nes noriu sužiūrėti dydžius, ar viskas tinka ir drukas nors netiks, ar bus tenais kažkas ne taip, nes kartais su vaikų drabužiais tai būna. Nenoriu pamatyti po mėnesį, kad, pavyzdžiui, vaikam kažkas netinka ir po to jau nei ten čekiu surasi, nei kažko. Tai vat reikia viską greitai apžiūrėti, pamatuoti, išbandyti ir tada, jeigu viskas gerai, tada džiaugsimės jau tais daiktais. Tai ir labai daug laiko praleidom su šeima ir giminėm ir, kaip sakiau, turėjom svečių iš Lietuvos, tai gavosi, kad suėjo visa šeima, visa giminė suvažiavo. Gavosi šeimos susitikimas, nes iš Lietuvos atvažiavo šeima ir atvažiavo giminės, kurie per šventės dažniausiai neatvažiuoja. Tai buvo toks vat šeimos susitikimas, ta proga, kad iš Lietuvos turime svečių. Vakar mes su vyru jau buvom tokie pavargę, tai Čarlio gimtadieniui pasibaigus visi išvažiavo ir mes pasileidom komediją, kol vaikai pietų miegojo, kai vakare tik žiūrėjom serialus, filmus ir komedijos šou prieš miegą, nes buvom tokie pavargę ir ištežę po visų tų dienų, nes kažkaip gavosi vos ne 4 dienos iš eilės mums vis kažkokio veiksmo, tai susidėjo daug tų švenčių ir tiesiog buvome labai pavargę, tai šiandien aš ir nelabai noriu kažką veikti, po truputį tvarkausi, įsidovanas išsidėliosiu ir truputėlį pasisėdėsime ramiai namuose šiandien, o jau gal rytoj kažką ir nuveiksime. Tad tokias buvo mūsų šventės, tikiuosi jūs turėjote gražią šventės ir turiningą laiką su šeima ir ačiū, kad buvote kartu, sutiksime kitame mano filmuke, iki.